Bet iš tų tokių įdomesnių. O šiaip iš tikrųjų, nu, jau užmaršti reikėtų iškelti ir pasidomėti jau dabar taip. Toks klausimas įdomus. Neturiu atsakymą. Gal prisiminsi. Geriau pakalbėkime apie tą virsmą tavo gyvenime. Tai gal ir vakarėlė susiradai savo būsimą vyrą. Būti žinomam ir po to daryti verslą, ko gero, daug kas apie tai masto ir galima sakyti, tu turėdama labai didelį draugų, žinomų draugų ratą, kuomet dirbai pramogų srityje, startavai su portalu Šeimos gidas, ar ne? Čia buvo užuomazgos? Ne, ne, apie tai nemaišiau. Iš tikrųjų, labai didelis tarpas, bent jau nuo ano pramogų pasaulio iki dabar, tai aš praėjau kokie 8 metai. Tos pažintės, kurios likusios, yra labiau asmeninės negu iš verslo pusės žiūrint. Ir šeimos gidas atsirado iš patirties su vaikais. Mes su vaikais keliaujam nuo mėnesio laiko. Gyvename Ukrainoje, smiltai buvo mėno, kai mes išsikraustėm ten gyventi. Portalas yra šeimoms keliauti su vaikais. Ar ne tik keliauti. Tai portalas tai atsirado būtent dėl to, kad nebuvo tuo metu internete tokio puslapio, kuris patenkintų tavo kaip taip. Jaunos mamos poreikiu. Ir iki šiol nėra, nes yra labai daug rašoma apie kūdikio auginimą, mažų vaikų auginimą, tiems naujai iškeptiems tėveliams. Bet paskui, kai jau tu tą vaiką paaugini, nebėra daugiau informacijos, ką su juo daryti. Aš irgi jokių ugdomųjų blogų nerašau, nieko neaukliu. Bet tiesiog norisi, kad pamatytų, kad galima su tuo vaiku jis jau užaugo, su juo galima ir tą nuveikti ir aną. Ir Lietuva yra labai pritaikyta vaikams ir šeimoms, ir kuo toliau, tuo labiau. Ir tas turizmas, jisai išaugęs, yra beprotiškai siekiais, galų gale kavinės kokios. Prieš 10 metų Vilniuje viena buvo, kur gali su vaiku nueiti. Nu, pavyzdžiui, knygų, vaikiškų knygų yra 100. Nu, nerealus kiekis išleistas, tik nebūtinai jos visos yra geros. Turi Birštoną, taip, ne? Taip. Aš manau, kad tai netrukus aš atrasiu Anykščius, nes jie irgi labai stengiasi. Ir, nes Druskininkai tapo labai smagia vieta, bet jaunimui ten yra labai dabar ir jaunimui pramogų. Parkas, sniegas, vandens parkas, bet su vaikais ten ilgai neišbūsi, nes vaikai nemėgsta šitų pramogų. Tu keliauji daug po Lietuvą su savo šeima, mačiau aš rašinių ne tik iš Birštono, iš kitų. Kaip tu išsirenki? Vat, kodėl būtent dabar Birštonas, kodėl dabar būtent bus Anykščiai? Kažkokie taškai prioritetus tu dėliojasi ar tiesiog gaudai viešą informaciją, kad va, jie dabar atsišviežino, atsinaujina? Taip, taip. Gaudau. Aš visą laiką sakau informaciją, kas kur pasistato, koks naujas pažintinis takas atsidarė, kur, koks lankytinas objektas. Nepuolu su pirmąja banga, kad jeigu labai tai yra didelis, bet tiesiog noriu išsiplėsti tą akiratį ir tas Lietuvos turizmas yra fantastiškas, nes labai daug yra įdomių vietų ir daug Europos Sąjungos pinigais yra atnaujinta, pagražinta, prieinama, jeigu kažkas buvo apleista. Tuo pačiu aš nespjaunu Latviją, Latvija irgi, Latvijos Paryžius yra fantastinis ir ten labai draugiškai yra ir vaikams, ir kainos yra labai įkandamos. Ko gero labiau įkandamos negu Lietuvoje, ar ne? Nu, negu Palangoje turbūt. Nespėčiau. Arba užsienis. Irgi yra daug šalių, kur galima nuvažiuoti dabar nebrangiai ir skrydžių kainos yra. Tarp kitko lėktuvo, ko gero yra apie visas keliones. Viską įmanoma su vaikais išvažiuoti su rankiniu bagažu 2 mėnesiam. Tai kiekvienas dar vaikas turėjo po savo kuprinę, jie susidėjo savo daiktus. Bet kuriuo atveju, tai vis tiek yra nedaug palyginus. Taip, ne, ten šilta, ten užtenka tikrai nedaug ir veikia skalbimo mašinų. Mes jau dabar nebent važiuoja į dykumą kažkokią, bet dažniausiai keliaujame labai civilizuotus kraštus, kur veikia skalbyklos, veikia parduotuvės. Sako, aš tikrai vedžiosiu į lauką, bet na, tėvai puikiai žino, kad jie vedžiosi į, tai čia vėlgi tas momentas. Taip, palauk, galima tą šuniuką susitarti vėliau, kai tau bus 10 metų, bet tiesiog patenkinti tą vaiko troškimą, nes jeigu jisai bus nepatenkintas, jį reikės patenkinti, kai jam bus ten 25 ir jis jaus nuoskaudą, prisimins vaikystį. Aš visą gyvenimą norėjau šuniuko. Tai, nu, liūdna. O jeigu vaikas nori knygų, pavyzdžiui, ir 2 knygų? Tai susitarti, kad dabar vieną. Ką tu manai apie kakias makės knygą? Labai edukacinė, tiek tėvam, tiek vaiką. Yra momentų, kur man nepatinka dėl stereotipų berniukose metinukė. Nežinau, kol kas tai, nu, bus mušeika. Jas moka jau pakovoti už save ir savo teisės, nesvarbu, koks amžius. Goda, išties labai greitai prabėgo šita valanda prie pietų stalo skirta pokalbį su tavimi apie pramogo šeimą, kokios jos įmanomos Lietuvoje, užsienyje, kokiais mes patarimais. Galėjom, tai pasidalinome, aš tikiuosi labai daug kas išgirto naudingų žinių.
Bet viskas, apie ką mes kalbėjome, tu, tai yra iš tavo širdies, tu pati tai rašai savo portale, taip, šeimos gydytoja. Tikrai, tikrai paskutinį klausimą. Tu esi super mama? Ne, aš tikrai nesu super mama. Aš esu išprotėjusi, bėganti, lekianti mamytė. Pasikalbėti, mes puikiai praleidom šią valandą. Ačiū tau, kad atvykai. Priminsiu, prie pietų stalo šiandieną žurnalistė, portalo šeimos gidas LT įkūrėja Goda Prapuolenyte Leonavičienė. Mes su ja kalbėjome apie pramogą šeimai. Jeigu nespėjote laidos paklausyti nuo pradžių, jos įrašą rasite jau dabar interneto portale žiniuradijas.lt. Iki. Iki. Jūs klausote.